kaip treneris minėjo, atrodo kamuolių, nes metė po 2-3 kartus kiekvieną ataką ir iš pakrepšio užbaigė tas atakas. Gynybai, net, manau, netidėmė su jėgų, truputį chaosas buvo, įmetė 100 taškų, tai tikrai per daug yra. Treneris minėjo apie tavo pasirodymą, kad antroji pusė praktiškai nesivisėjai, kaip jautiesi dabar gerai, Moris buvo pabaigojant po jų? Gal šiek tiek, bet nežinau, stengiaus dirbo, atidavau visas jėgas jau galėjau ir viskas svarbu. Tavo pagrindinis važiuovas Valeika buvo šiandien tikrai primėtė daug, ypatingai atrodo sunkiai sekėsi dengtis rungtynių pradžioj, po to jau atrodo, kad lengviau buvo prieš Valeiką. Kodėl čia? Rungtynių pradžioj šiandien primėtė daug kaip po 2-2, pridėliojo mum į krepšį, gal pasirinko netinkamą gynybą. Paskui antroj pusėj iš atkovotų kamuolių, manau, daugiau primėtė, tai čia jau kiti dalykai. Savecki šiandien 13 rezultatyvių perdavimų atliko, nemažai tau pačiam, kaip jūs vienas kitą jaučiat, atrodo, kad tikrai puikiai. Labai gerai, 2-2 užmesdavo kamuolį, paduodavo tikrai dėlius pasus, reikėdavo tik užbaigti metimus. Paskutinės rungtynės dabar jau nieko nebėlina, lieka 10, kaip gali vertinti tą sezoną, čia važiuodamas ne to turbūt tikėjaisi? Nu, tikrai ne to tikėjausi. Gavas kaip gavas, vidury sezono tikrai tragedija buvo, dabar link galo truputį gal atsigavom, nes buvo tikrai didelė rotacija žaidėjų, gal 20 žaidėjų buvo komandai, tai to susižaidimo iš dalies trūko, gal meistriškumo šiek tiek per žemus mūsų, stengiamės ką galim. Bet pačiam sezonas asmeniškai tikrai žaidimo laiko gavai, pamatėte kaip pats savo žaidimą. Aišku, visada viskas gali būti geriau, bet džiaugiuos, kad gavau tokią progą pasireikšti, stengiuos išnaudoti viską maksimaliai, o paaiškės viskas vasarą. Žalgirį dabar, atgal? Nežinau.